Praėjusią savaitę 5 gražiausi epizodai buvo tokie. Žiūrim, 5-oji vieta. Artūras Jomantas toks patyręs krepšininkas, kad jam aikštelėje net ne visuomet reikia naudotis akimis. Neleido priimti kamulio Danisevičiui. Koks perdavimas! Juvelyrinis perdavimas, sakyti į Dimšai, ir šį kartą patyręs Dzūkijos aukštaūgis neklysta. Wow. Saboniškas, Jomantiškas. Ketvirtoji vieta. Ištrauka iš to meto, kai atrodė, kad Juventus komandai mače prieš rytą, viskas baigsis gerai. Čia Pakaitis atsiduria prie tritaškio linijos, ginasi prie šažovo ir kova dėl kamuolių nukenčia. Ir ataka žemė oras, kapitonas pameta kamuolį Martinui Gegomui. Galingas dėjimas iš viršaus. Dar sykį epizodo pakartojimas. Rytas nespėja. Trečioji vieta. Kitaip ir nepasakysi. Mindaugas Sušinskas šeria dėjimą į Šeškaus komandos krepšį. Vėl atrodo lyg jo nebūtų, čia Mindaugas Sušinskas skrenda link varžovų krepšio ir grūda kamuolį per Arną Labucką. Antroji vieta, dėjimas puikiai nusakantis visą Neptūno ryto susitikimo eigą. Labai gerai įsiliejęs į Vilniečio stovyklą. Deividas Gailius drebina krepšį dėjimų, užsivedęs Klaipėdos Neptūnas rungtynių pradžioje ir Dainius Adomaitis sužaidus minutę 40. Prašo per traukėlės, jo komandas lieka 8-0. Pirmoji vieta. Aerogbu perlipa visą Nevėžio gynybą, o Lietkabelis perlipa visą Nevėžį didesniu nei 40 taškų skirtumų. Pažiūrėkime į šviesiąją pusę. Bent vienoje Nevėžio upės pakrantėje buvo kažvesti. Vietis laimė kovą dėl kamuolio, į kontrataką, bėga Lietkabelis. Oi, rogbu! Per gintarą Matulį. Krauna dabar iš viršaus. Gražus momentas. O, peržiūrėjai štai iki galo, sek BetSafe LKL paskyrą YouTube, Instagram ir Facebook'e.